Lietuvos medicinos darbuotojų dieną Alytaus medikai minėjo ir miesto teatre vykusiame miesto savivaldybės iniciatyva surengtame šventinėme renginyje. Profesinės šventės proga susirinkusius medicinos darbuotojus pasveikinęs Alytaus meras Nerijus Cesiulis taip pat prisiminė pandeminiais metais medikams tekusius iššūkius, dėkojo už išgelbėtas gyvybės ir linkėjo sveikatos. Iš tikrųjų, 2 metai buvo labai labai įtempti. Ir žinot, aš kaip miesto vadovas noriu padėkoti visų tų žmonių per tuos 2 metus, kurie buvo pas jūs, už jų išsaugotas gyvybės. Jeigu ne jūs, tikėtina, tai jau būtų mažiau žmonių. Ir aš galvojau, ką jums palinkėti. Geresnių darbo sąlygų. Sąlyginai, manau, jos ir taip nėra pačios blogiausios. Naujesnio kabineto, manau, taip tvarkoma. Norėčiau palinkėti, galbūt reikėtų didesnių atlyginimų, čia tikrai man pritartumėte, bet čia kai kas ne mes sprendžiame. Bet žinot, palinkėsiu vieno savanaudiško dalyko. Savanaudiško. Palinkėsiu jums būti sveikiems. Nes jei jūs sveiki, sveiki būsite mes. Su medicinos darbuotojų diena. Šventinio renginio metu daugiau nei 20 medicinos darbuotojų įteiktos Alytaus miesto savivaldybės mero padėkos už atsidavimą mediko profesijai, nuoširdų kilnų darbą, kantrybę, išskirtinį dėmesį pacientams. Vėliau į šventinį renginį susirinkę medicinos darbuotojai buvo pakviesti pasižiūrėti spektaklio ir pasiklausyti koncerto. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų esate vertas didžiausios padėkos. Tai šiandieną mūsų miesto savivaldybėje paruošė tokias kuklias vaišes. Kava, sausainius ir užsakė jums, žinau, kad viena įstaiga užsakė jums spektaklį, o mes operetę arba atvirkščiai. Tai žinau, kad bus įsiskirs publikos į vieną pusę, kitą į kitą, tai turėkit gerą vakarą, gražų laiką ir ačiū, kad gelbėte mūsų gyvybės. Lietuvos medicinos darbuotojų dienos proga medicinos darbuotojams buvo rodomas Alytaus miesto teatro spektaklis pagal Jurgio Kunčino romaną Tūla ir surengtas Gražinos Skinderytės Kurnickienės ir Vytauto Kurnicko koncertas operetė Išsipildžiusios svajonės istorija.